Labas rytas, pirmadienio rytas po pirmojo turo. Žmonių sprendimas buvo toks, kad bus dar ir antrasis turas, bet noriu visiems Lietuvos žmonėms padėkoti, kad surinkau beveik 47%. Tai yra didelis pasitikėjimas ir visiems noriu pasakyti, kad tikiu visais, kurie balsavo, tikiu sąžininga Lietuva ir labai tikiuosi, kad lietuviai sugebės visi susitelkti ir ateiti į antrąjį turą, tame tarpe ir į Europos parlamento rinkimus. Taigi dėkoju visiems ir noriu palinkėti mums būti ištikimiems savo valstybei ir tikrai tikiuosi, kad jūs visi, kurie balsavote šiandien už mane, ateisite mane palaikyti ir po 2 savaičių. Ačiū visiems.